Nerimas, kad nežinosit, ko tikėtis. Be abejo, tai yra nauja komanda. Mes net pasižiūrėti, kaip žaidžia, tai vienas rungtynės žaistos, tai gal čia pirmas kartas, dar kažkaip tai sunku įvertinti komandą ir žaidėjus, nes tai yra visiškai nauja komanda. Taip kad gal mūsų žmonės, ne žaidėjai, ne visai gerai įvertino, pagal turnyrinę lentelę niekada nereikia spręsti. Džiaugiuosi, kad gerai baigėsi. Šiandien buvo tokia atkarpukai labai sunku buvo puolime taškus rinkti. Linkevičius tapo to žmogum, kuris patraukė. Linkevičiui gimtadienis. Turėjo kažkas patraukti. Čia turbūt Juventuso tradicija jau tampa, turėti dviženklį deficitą ir paskui pavyti varžovus ir laimėti rungtynes pabaigoje. Čia treneriui smagu, kad vyrai nenuleidžia rankų ir kovoja čia, bet jokio smagumo per visas rungtynes, kad taip atsipalaiduojam. Ir anksčiau, trečio kėlinuko pradžioje turėjom tokią persvarą, 2 ar kiek ten taškų reikėjo tik tai nepaleisti. Turiu ką pasakyti žaidėjim. Turbūt kertiniu tuo aspektu tapo gynybos, tiksliau varžovų gynybos sprendimai 2 prieš 2 žaidžiant, nes pirmoji pusė labai sunkiai sekėsi žaisti 2 prieš 2, antroji pusė lyg ir tas Egidijaus ir Rolando tandemas pradėjo veikti. Jis turėtų veikti visada. Nesvarbu, kokia gynyba būtų, bet aš nesu patenkintas, kaip jisai veikia.